Troliai mumiai, vėlai lapkritį. Ketvirtas skaitimas. Miumla traukė skersai mišką ir galvojo, kaip būtų puiku, oi, kaip puiku būti Miumla. Man gerai iki pačių letenų galiukų. Jai patiko jos ilgos letenos ir raudoni bateliai. Jos plaukai buvo susukti į didingą Miumlų kuodą. Jie žvilgėjo ištempti švelniai rausvai geltoną spalvą. Švelni rusvai geltona spalva kaip svogūno galvutė. Ji klampojo per pelkes ir korėsi per kalnus ir lindo per gilius tarpeklius, kurios lėtingas oras buvo pavertęs žalių požeminių kraštovaizdžių. Jis skubėjo, o kartais net pasileisdavo tekinom, kad pajaustų, kokia yra lengva ir smulki. Miumla panoro pasveikinti savo mažylę sesę Miu, kurią troliai mumiai buvo įsidukrinę jau seniai. Įvaizdavosi, kad Miu tebe bus tokia pat rimta ir surūgusi kaip anksčiau ir vis dar gyvens siūlų dėžutėje. Kai Miumla atėjo, dėdžius Skrutas sėdėjo ant tiltelių ir žvejojo su kryčiu iš vištininko tilto. Iš vištininko tinklo. Nu kas tas krytis? Nieko nesuprantu. Apsivilkęs chalatus, pusbačiais ir skrybelė, laikydamas virš galvos skėtį. Miumla niekuomet nebuvo mačiusi iš arti dėdžiaus Skruto, tad apžiūrėjo jį gana atidžiai. Jis buvo stulbinamai mažas. Aš tikriausiai žinau, kas tu tokia, tarė jis. O aš esu dėdžius Skrutas ir niekas kitas. Ir aš žinau, kad jūs paslapčiomis švenčiate, nes jūsų langai šviečia kiauras naktis. Jei taip manai, tai ir manika tinkamas, nerūpestingai atkirto Miumla. Ar matei mažąją Miu? Dėdžius ištraukė krytį, jis buvo tuščias. Kur yra Miu? Paklausė Miumla. Nerėk, subliovė Skrutas, mano klausa puiki, o žuvis gali įsigasti ir nuplaukti kitur. Jos jau seniai nuplaukusios, pasakė Miumla ir nubėgo tolyn. Dėdžius prunkštelėjo ir labiau užsidengė skėčių. Jo upelėje visuomet knibždėdavo žuvų. Jis pasižiūrėjo žemyn į rudą vandenį, kuris garmėjo po tilteliu, kaip žvilgi išsipūtusi masė. Ji plukdė galybę plūduriuojančių ir pusiau panirusių daiktų, kurie slydo pro šal, nešami tolyn, visą laik pro šal ir tolyn. Dėdžiui Skrutus suskaudo akis, jis prisimerkė, kad galėtų matyti nuosavą upelį, skaidrų upelį smėlio dugnu ir vikriomis blizgiomis žuvimis. Kažkas čia ne taip, neramiai galvojo dėdžius Skrutas. Tiltelis tikras. Tai tiltelis kaip reikia, bet aš pats visai naujas. Jo mintis pakriko ir jis užmigo. Filifjonkas sėdėjo verandoje, apsisupusi letenas apklotais, kad ir atrodydama, lyg visas slėnis būtų jos nuosavybė, tačiau jį ypatingai tuo nesidžiaugtų. Sveika, tarė Miumla, ji tuoj pamatė, kad namas tuščias. Labą dieną, atsakė Filifjonka maloniai, bet abejingai, kaip paprastai kalbėdavosi su Miumlomis. Jie iškeliavo, nieko nesakė. Dar džiugu, kad durys nebuvo užrakintos. Jie niekuomet nerakina durų, tarė Miumla. Rakina, sušnibždėjo Filifjonka ir kaip sąmokslininkė pasilenkė į priekį. Užrakino, drabužių spinta antrame aukšte užrakinta. Žinoma, jie tenai laiko savo brangenybės, viską, ko bijo netekti. Miumla žiūrėjo į Filifjonką, į baimingas jos akis ir visas tas garbanėles, kiekvieną prilaikomą sektuku ir kailinę lapės, kandančios savo uodegą apykaklę. Filifjonka nebuvo pasikeitusi. Tada sodata keliu aukštyn ėmė artėti hemulis, jis grėbė lapus. Jam iš paskos kurnėjo homsiukas ir krovė lapus į pintinę. Labas, pasakė hemulis, mat kaip. Tu irgi čia?
O čia kas toks, paklausė Miumla. Aš atsinešiau dovaną, jei iš nugaras pratarė Filifjonka. Homsas, paaiškino Hemulis, mažumėlė talkina man sode. Labai puikia porcelianinė vaza muminuko mamai, aštriai pridūrė Filifjonka. Aha, tarė Miumla, o tu grėbstai lapus? Su malonumu, pareiškė Hemulis. Staiga Filifjonka sušuko, nevalia judinti senų lapų, jie pavojingi, visiškai sunaudoti. Ji nubėgo nuo verandos su apklotais, besipinančiais ją aplink letinas. Bakterijos, klykėjai, kirminai, vikšrai, šliužai, nelieskit jų. Hemulis grėbsti kaip grėbstis. Jo atkaklus ir nekaltas veidas susiraukė ir jis iškilmingai pakartojo. Man malonu tą daryti muminuko tėčiui. Žinau, ką sakau, tarė Filifjonka piktai ir priejo arčiau. Miumla žiūrėjo į juos. Seni lapai, galvojo ji, kokie keistuoliai. Ji įėjo vidun ir užlipo ant aukšto. Tenai buvo labai šalta. Svečių kambarys pietų pusėje buvo kaip ir anksčiau, balta komoda, kadu kadai nublukęs paveikslas, kuriame pavaizduota audra, gagų pūkų apklotas, asotėlis tuščias, dugne negyvas voras. Kambarėlio viduryje stovėjo Filifjonkos lagaminas, ant lovos gulėjo rožiniai naktiniai marškiniai. Lagaminai ir marškinius Miumla nunešė į svečius kambarį šiaurės pusėje ir uždarė tenai. Svečių kambarys pietuose, jos, aiškus daiktas, kaip ir tai, kad senos jos šukos gulenko modus po vaflinio audinio staltėsi. Į kilstelėjo staltėsėlę šukos tebe buvo. Miumla atsisėdo prie lango, išleido savo ilgus gražius plaukus ir pradėjo šukuotis. Žemai tebevirė ryto barnis, negirdimas pro aklinus stiklus. Miumla šukavosi ir šukavosi, plaukai skleidė elektrinę žiežirbas ir vis labiau ir labiau žvilgėjo. Išsiblaškiusi stebėjo didžiulį sodą, kurį buvo pakeitęs ruduo, pavertęs nepažįstamų ir apleistų kraštovaizdžių. Medžiai panešėjo į pilkus užkulisius, širmas, stovinčias viena už kitos lietaus migloje. Visiškai tuščias. Begarsis barnis prieš verandą tebesitėsi, jie mostagavo letenomis, pabėgiodami šiandien ir ten, tokie pat netikroviški kaip medžiai. Tik tai homsiukas ne, jis ramiai stovėjo, nudūrė akis žemyn. Platus šešėlis nušliaužė žemyn virš slėnio, artėjo naujas lietus. Ir tada per tiltelį atėjo snus mumrikas. Tikrai jis. Niekas kitas neturėjo tokio žalumo drabužių. Jis sustojo prie alyvų krūmų ir pasižiūrėjo. Paskui priejo arčiau. Visiškai kitaip, labai palengva. Miumla atidarė langą. Hemulis numetė šalin grėblį. Tvarkaisi ir tvarkaisi, pasakė jis. Filifjonka sviedė tiesiai į orą. Kitai buvo muminuko mamos laikais. Homsiukas stovėjo žiūrėdamas į jos batus ir matė, kad jie per ankšti. Atšniokštė lietus. Paskutinis draskomas lapas atsiplėšė ir nuvirtuliavo į verandą. Lijo vis smarkiau. Sveiki, tarė snus mumrikas. Visi stebeilijo vienas kitą. Regis lyja, nervingai tarė Filifjonka, nieko nėra namie. O Hemulis pasakė, puiku, kad atėjai. Snus mumrikas neaiškiai mostelėjo, padvėjojo, o tada susigūžė savo skrybėlės šešėlyje, nusisuko ir grįžo atgal prie upės. Hemulis ir Filifjonka nupėsčiavo jam į kandin, sustojo kiek toliau ir palaukė, kol jis šalia tiltelio pasistatė palapinę, matė, kaip jis įlindo vidun.
Puiku, kad atėjai, pakartojo Hemulis. Valandžiukė juodu dar stovėjo ir laukė merkiami lietaus. Jis miega, sušnabždėjo Hemulis, nusikamavo. Mimla matė, kai jie grįžo namo, jį uždarė langą ir kruopščiai susisuko plaukus į standų ir dailų kuodelį. Nieko nėra geriau, kaip puikiai jaustis, ir nieko nėra paprasčiau. Mimla niekad nesigraužė dėl tų, kuriuos sutikdavo, o paskui ir paskui pamirždavo, ji niekad nebandydavo kištis į kitų reikalus, stebėdavo juos ir jų rūpeščius su linksma nuostaba. Gagų pūkų antklodė buvo mėlyna. 6 metus maminuko mama kaupė gagų pūkus, o dabar antklodė gulėjo pietinėme svečių kambaryje, po nerinių apklotų, ir laukė to, kuris panorės čia pasilepinti. Mimla nusprendė lovos gale pasidėti šildomąją pagalvę, ji žinojo, kur čia namie jos laikomos. Kas 5 dieną jį trinksis galvą lietaus vandeniu. Sutemus galės trupučiuką numikti, o vakarais virtuvėje bus šilta nuo gaminamos vakarienės. Galima gulėti ant tiltelio ir žiūrėti, kaip teka vanduo, arba lakstyti, arba braidyti po pelkę raudonais saulinukais. Arba susiriesti į kamoliuką ir klausytis, kaip į stogą tekšena lietus. Labai nesunku maloniai jaustis. Lapkričio diena pamažėlė temo. Mimla palindo po gagų pūkų anglodė, ištiesė letenas taip, kad net trakštelėjo ir letenų pirštais apėmė šildyklę. Lauke lyjo. Po poros valandų ji kaip tik bus išalkusi, kad galėtų šveisti Filifjonkos pataisytus pietus. O gal užsimanys ir pasišnekėti? O dabar jai te reikia nugrimsti į šilumą, pasaulis vien didžiulė minkšta anklodė, globianti Mimlą, visa kita už šio pasaulio ribų. Mimla niekad nesapnuodavo. Panorusi miego, užmigdavo ir pabusdavo tada, kai būdavo naudinga pabusti. Dešimtas. Palapinėje buvo tamsu. Snus Mumrikas išlindo iš miegmaišio. Tie 5 taktų nepriartėjo. Ne ženklo muzikos. Laukė tylu, tylu. Lietus liovėsis. Jis nusprendė išsikepti mėsos ir nuėjo į malkinę malkų. Kai laužas jau kūrenosi, prie palapinės vėl nusileido Hemulis ir Filifjonka. Juodu stovėjo, žiūrėjo ir nieko nesakė. Ar pietavote? Paklausė snus Mumrikas. Negalime, atsakė Hemulis. Nesutarėme, kam reikės plauti indus. Homsiukui, pareiškė Filifjonka. Ne homsiukui, paprieštaravo Hemulis. Jis man šiek tiek talkina sode. Šeimininkauti namie turi Filifjonka ir Mimla, nes jos moteriškės, taip? Ar aš neteisus? Aš verdu kavą ir rūpinuosi jaukumu. O dėdžius Skrutas toks senas, kad leidžiu jam elgtis kaip tinkamam. Hemuliams visą laik tik tvarkytis ir tvarkytis, šūktelėjo Filifjonka. Abudu žiūrėjo į snus Mumriką bailiai ir lukestingai. Plauti indus, galvojo jis, nieko jie neišmano. Plauti indus vadinasi panardinti lėkštę į upę. Tarytų mazgotumė įsiletinas, numesti šalin žalią lapą, tai juk niekai, ką juodu čia paisto? Argi ne Hemulė ištisai tvarkosi ir tvarkosi, paklausė Filifjonka. Štai kas svarbu. Snus Mumrikas atsistojo, juodu jį mažumėlę gazdino. Pamėgino surasti, ką jam pasakyti, bet jokie žodžiai netrodė aiškus ir teisingi. Staiga Hemulis sušuko. Nieko aš netvarkau, noriu gyventi palapinėje ir mėgautis laisvę. Jis atplėšė palapinės duris ir išliaužė vidun, užimdamas visą palapinę. Matai, kaip yra, sušnipždėjo Filifjonka. Į kiek palaukė ir paskui nuėjo. Snus Mumrikas nukėlė nuo ugnies keptuvę, mėsa buvo pajuodusi. Jis prisikimšo pypkę, po kiek laiko atsargiai paklausė.
Ar esi pratęs miegoti palapinėje? Hemulis neuriai atsakė. Nieko geresnio nežinau už laukinį gyvenimą. Visiškai sutemo, tik ant kalvos rolimų miname švietė du langai. Ir šviesa buvo tokia pat rami ir švelni, kaip anksčiau vakarais. Šiaurinėme kambarėlyje ant aukšto gulėjo Filifjonka, iki pat nosės užsitraukusi apklotą ir pilna galva suktukų, nuo kurių jai skaudėjo pakaušį. Jis skaičiavo šakų skyles lubose ir buvo alkana. Visą laiką nuo pat pradžios Filifjonka manė, kad turės gaminti valgį. Ji mėgo sudėlioti ant lentynų skardinėles ir maišelius dailiomis eilėmis. Jai buvo smagu ieškoti naujų būdų, kaip senus maisto likučius įmaišyti į pudingą ir pjausnius taip, kad niekas jų net pažintų. Mėgo virti valgį kuo taupiausiai, žinodama, jog nenueis per niek, ne mažuliukė manų kropelytė. Verandoje kabojo didysis trolių mumių varpas. Filifjonka visą laik troško, kad galėtų paskelbti apie gatavus pietus, žalvarinių jos skambesių, din, dilin, per visą slėnį, kol galop subėgs visi šaukdami pietus, pietus, ką išvirė mums šiandien, ak, kokie mes išbadėję. Filifjonkai akis paplūdo ašaromis. Hemulis atėmė iš jos visą smagumą. Ji ir indus būtų plovusi su malonumu, bet tik savo norų. Filifjonka, turinti šeimininkauti, nes jį moteriški. Išgraužk ir dar su miumla. Filifjonka užputė žvakę, kad nedegtų be reikalo ir apsiklojo galvą. Tada aukšto laiptai subraškėjo. Kažkas tuščiame name uždarė duris. Ne, ji išgirdo tylų, labai tylų bilstelėjimą svetainėje. Kažkas tuščiame name uždarė duris. Ir kaip tuščiame name gali būti šitiek daug garso, galvojo Filifjonka. Paskui prisiminė, kad namas pilnas gyventojų, bet nežinia, kodėl jai vis tiek atrodė tuščias. Dėdžius Skrutas gulėjo svetainėje ant sofos, įsigniaubęs į dailiausią aksominį pagalvėlį ir girdėjo, kaip kažkas tykina į virtuvę. Vos skimtelėjo stiklas, jis atsisėdo patamsiai, ištempė sausis ir pamanė. Jie švenčia. Vėl stojo gudi tyla. Dėdžius Skrutas atsistojo ant šaltų grindų ir nusėlino prie virtuvės durų. Virtuvė irgi buvo tamsi, bet pro podėlio durų apačią sklido šviesos ruožas. Mat kaip, pamanė dėdžius Skrutas, pasislėpė podėlyje. Jis atlapojo duris, o ten miumlas įdomis šveitė konservuotus agurkus. Šalia lentynos pasistačiusi dvi degančias žvakės. Aha, ir tu tą patį sugalvojai, pasakė jį. Štai čia agurkai, o čia džiuvėsiai su cinamonu. Čia marinatas, verčiau neimk, per nelik stiprus maistas skrandžiui. Dėdžius Skrutas pasiėmė kaip tik marinato indelį ir pradėjo valgyti. Nepasirodė gardu, bet jis vis tiek valgė. Po valandėlės miumla pasakė. Tavo skrandis marinato nesuvirškins, tu sproksi ir iškart mirsi. Niekas nemiršta per atostogas, linksmai atkirto dėdžius Skrutas. O ką jie laiko sriubinėje? Spyglius, atsakė miumla. Eidami žiemos miego, jie prisikemša skrandžius spyglių. Jį kilstelėjo dangtį ir tarė. Regis daugiausia prisikimšo protėvis. Koks protėvis, paklausė dėdžius Skrutas, nepastebimai imdamasis agurkų. Jis krosnyje. Paaiškino miumla. 300 metų amžiaus dabar jau drunyja žiemos miegu. Dėdžius Skrutas nieko nepasakė. Mėgino susivokti. Ar jį žavi, ar skaudina tai, jog kažkas už jį senesnis. Bet žinia neapsakomai sudomino, tad nusprendė pabudinti protėvį ir su juo susipažinti. Ei, tarė miumla, tik nemėgink jo žadinti, jis pabus tik balandį. Jau sukirtai pusę agurkų stiklainio.
Dėdžius Skrutas išputė žandus ir suraukė nosį, įsidėjo į kišenės keletą agurkų ir džiuvėsių, pasėmė vieną žvakę ir parpėdino atgal į svetainę. Pasidėjo žvakę ant grindų, prie krosnės ir atsidarė durelės. Viduje tvyrojo tamsa. Dėdžius Skrutas įkišo žvakę į židinį ir vėl pasižiūrėjo. Tik tai popiergalis ir trupučiukas suodžių pabirusių iš kamino. Ar tu ten? Sušuko jis. Pabusk, noriu pasižiūrėti, kaip atrodai. Bet protėvis neatsišaukė. Jis miegojo žiemos miegu, pilno tukų spyglių skrandžių. Dėdžius Skrutas išėmė popiergalį ir pamatė, kad tai laiškas. Jis atsisėdo ant grindų ir pamėgino prisiminti, kur pasidėjo akinius. Nieko neišėjo. Tada dėdžius Skrutas paslėpė laišką saugioje vietoje, užputė žvakį ir vėl palindo po pagalvėliais. Man knieti, kur lindi protėvis tada, kai jie švenčia, mąstė jis niūriai. Kad ir kaip ten būtų, dieną praleidau labai linksmai ir ji visai buvo tik tai mano. Humsiukas Toftas gulėjo sandėliuke ant aukšto ir skaitė savo knygą. Žvakė šalijo apšvietė nedidelį saugumo skritulį šiame dideliame svetimame name. Kaip jau spėjome anksčiau, skaitė Humsiukas, ši keista rūšis jėgos gavo iš elektros iškrovų, kurių nuolat susidaro slėnių tarpekliuose ir kurios nutvieskė naktį balta ar violetinė šviesa. Mes įsivaizduojame, kaip paskutinis išnykstančios numuliterų rūšies pamažėlė kyla į paviršių ir kaip mėgina nusigauti į begalinės atogražų miškų pelkės, kur žaibai atsispindi iš dumblo kylančiose burbulose ir kaip jis galop apleidžia savo pirmovinį būvį. Tikriausiai jis buvo labai vienišas, mąstė Toftas, niekiek nepanašus į gentainius ir nerūpėjo šeimai, todėl ir iškeliavo. Man įdomu, kuris dabar ir ar kada nors gausiu jį pamatyti. Gal pasirodys, jei pasakosiu pakankamai vaizdžiai? Skyriaus pabaiga, tarė Humsiukas, Toftas ir užputė žvakę. Labanakt.